Koronaviruso pandemija sudrebino visą pasaulį, o jos pasekmes mes jausime dar daug metų. Kai užsikrečiama bet kuriuo infekcinės ligos sukėlėju, mūsų imuninė sistema greitai reaguoja, bandydama suvaldyti grėsmę ir sumažinti žalą. Kad mūsų organizmas efektyviai kovotų su ligomis, reikalingas stiprus imunitetas. Aista visada aukštai vertindavo propolio stebuklingas savybes, o preparatų su propoliu ir vaistažolėmis visada galima rasti jos namų vaistinėje. Kad po ranka būtų efektyvių priemonių susidoroti su infekcijomis. Na, dabar atėjo tos periodas, kada už lango ir tamsu yra, ir šalta, ir drėgna, ir ne vien tik tai koronavirusas vaikšto aplinkui. Pagalvojau, kad reikėtų pastiprinti tiesiog imunitetą. Ir radau tokius produktus, kurie yra ir maisto papildas, tos pačios, iš tos pačios su propoliu grupės, ir sirupas su propoliu ir svilarožėmis. Ir inhaliacijai skirti lašai, kurie labai, labai gerai padeda iš tikrųjų. Propolis – tikras stebuklas prasidedant peršalimui, slogai ir gerklės perštėjimui. Propolis yra tikrai labai veiksmingas preparatas. Jisai turi daug mikroelementų ir vitaminų. Tokių mikroelementų kaip cinkas, magnis, manganas, geležis ir praturtintas vitaminais A, E ir taip pat B grupės vitaminais. Be to, propolis turi ir daug polifenolių, kas irgi yra labai svarbu. Jisai yra stiprus antioksidantas ir turi prieš uždegiminių savybių. Gali veikti prieš bakterijas, virusus, grybelius. Imuniniai sistemai stiprinti sukurta Apipol preparatų ir medicinos prietaisų linija su propoliu, arba kitaip bičių pikiu ir vaistažolių ekstraktais. Preparatų vartojimas padės jūsų organizmui įvairių infekcijų atsiradimo atvejais. Apipol propolio lašai ir Apipol baby propolio lašai stiprins jūsų visos šeimos narių, vaikų ir suaugusių imunitetą. Vaikams skirti Apipolio lašai su propoliu yra be alkoholio, todėl tinka vartoti vaikams nuo vienerių metų. Maisto papildai tai atinka ir vaikams, ir yra atskirai vaikams, yra suaugusiems, jie neturi alkoholio, tačiau turi daug mikroelementų, kurių paprastai tokiu metu jau žmonėms trūksta, nebebėra šviežių vaisių, daržovių ir tiesiog reikia savo organizmu pasirūpinti. Apipol baby propolio lašai, kaip ir visi kiti Apipolio produktai, gaminami tik iš standartizuoto propolio, kurio sudėtyje yra ne mažiau kaip 0,6 mg ml flavonoidų, tokių kaip galangino ir pinocembrino. Propolyje tos 15-20 medžiagų, kurios pasaulio mokslininkų pripažintos kaip aktyvios, pirmiausia, dar be nuskausminančio, be prieš uždegiminio poveikio, pasižymi ir imunitetą skatinančiom savybėm. Kaip aš jums sakiau, ties grybų lentinanų medžiaga, taip ir propolį esančios medžiagos, kraujuje cirkuliuodamos prikimba prie limfocitų ir paverčia juos labai aktyviais stebėtojais virusų, gripo virusų, bakterijų priešais. Ir imuniteto geras turėjimas su propolio pagalba įrodytas yra. O jei atsirado kosulys, gerklės skausmas ar kiti peršalimo simptomai, tai geriausia pradėti vartoti medicinos priemonę Apipol svilarožio šaknų sirupą su medumi. Apipol sirupas padeda sušvelninti sausą kosulį, sumažina burnos ertmės ir gerklės dirginimą. Svilarožio šaknyse gausiai susikaupiančios gleivės labai veiksmingai slopina uždegimus, turi antiseptinių savybių ir padeda įveikti infekcinės ligas, stiprina imunitetą. O propolio ekstraktas pasižymi prieš uždegiminių, antibakterinių, antivirusinių poveikių. Kalbant apie infekciją, kuri gali patekti, kad ir dabar atvyksta gripo persirgimai ir viskas, tai kaip profilaktinė priemonė yra ideali panaudoti propolių. Ir galim puikiausiai pasirinkti vaistinį, panaudoti vietoj to, kad mes naudotume kažkur tai cheminius preparatus ir užtat to chemijos daug labai. O čia yra turim Lietuvoj ir turim gamtoj natūralų puikų produktą kaip pikį. Mūsų tikslas yra organizmą neprikimšti vaistais, bet jam padėti. O čia kaip tik bičių produktai yra toksai padėjėjas, kuris padeda
žmogaus organizmui su savo natūraliais tais produktais sustiprinti. Peršalus pravartu pradėti daryti inhaliaciją su medicinos priemonė Epipol propolio lašais inhaliacijoms, į kurių sudėtį be standartizuoto propolio įeina eukalipto ir pipirmėčio eteriniai aliejai. Kvepavimas eukalipto aliejaus garais palengvina atsikosėjimą, padeda nuo bronchito, stiprina organizmo imuninę sistemą. Pipirmėčio eterinis aliejus valo nosies kanalus ir sinusus. Epipol propolio lašai inhaliacijoms lašinami į labai patogų medicinos prietaisą Epipol inhaliatorių. Epipol inhaliatorius kartu su eteriniais aliejais padeda sumažinti peršalimo simptomus ir nosies užsikimšimą. Anksčiau aš atsimenu, dar kai ir maža būdavau, tai dažnai darydavo mama tą patį, tik tiesiog uždėdavo rankšluostį ant galvos ir nemaloniai visi garai eidavo, ne tik tai į nosį, bet ir į veidą. O dabar šitas inhaliatorius yra nepaprastai patogus, įlašini 30 lašų apipolio su propolio, toks žodžių žaismas gaunasi, ir pusę litro karšto vandens. Ir labai patogu yra naudoti, tai visi žinom, kad nepaprastai nemalonus jausmas yra sloga, sinusitas, kosėjimas, maudimas krūtinės srityje. Tai iš tikrųjų, pabandžius pirmą kartą, tiesiog akys prašviesėja ir labai gerai suveikia. Ir tikrai rekomenduoju savo ir draugams, ir visiems šeimos nariams. Įsigiję Apipol produktų liniją internetinėje parduotuvėje milesfarma.lt, jūs ne tik padėsite savo organizmui apsisaugoti nuo įvairių peršalimo ligų, kurios tokiu oru tik ir laukia, kada galės palaužti mūsų imuninę sistemą, bet ir sutaupysite pinigų, nes rinkinio kaina yra mažesnė nei perkant kiekvieno produktą atskirai. Turėkite savo namų vaistinėlėje visą Apipol preparatų liniją ir būkite sveiki.